Raudonajame ringo kampe pasvalietis Edvardas Strelčiūnas. Edvardas yra daugkartinis Lietuvos čempionas savo svorio kategorijoje ir amžiaus grupėje. Boksuojasi 7 metus, turėjo 87 kovas, 69 iš jų laimėjo. Jo treneris ir šiuo metu atsakingas Stasys Bačiauskas. Mėlynajame ringo kampe boksininkas iš Suomijos Stefan Mane. Boksu užsiiminėjo 3 metus, turėjo 15 kovų, iš kurių 10 laimėjo. Jo treneris Askar Sarsembajevas.
Кузенко, главный счет эфира Тома. Счеты мира подолетаю. Бен Василий Сеев, Стрэнди Мускель, Томас Эдвардо Стрельчунов. Поздравляю!